Hello girls and guys, my name is Darko and you must subscribe this channel. Thank you. Nu ką, labas rytas, bičiuliai. Biškį užsimiegojau, tuoj 8. Reikia eiti. O tai turistai pradės rinktis. Vieta gera. Oras geras, nelyja. Eik pakuotis. Spėjau laiko susikrauti daiktus, jau turbūt ir turėsiu po truputį paduos. O, vietinis sfinksas, saugantis teritoriją. Sfinksai. Tai kiek rašoma, kad anksčiau čionais buvo gyventa pirmykščių žmonių, buvo atrasta. Oficialiai šita teritorija buvo Dievo akys pristatytas 1988 metais filme. Vis iki to laiko nelabai buvo žinoma apie šitą vietą. O dabar va, viena populiariausių lankytinų vietų Bulgarijoje. Iš tiesų įspūdinga, šikšnosparnių daug. Bet kažkaip man naktį netrukdė, lengvai užmigau, greit užmigau. Dabar jau reikia judintis. Tai tas vyrukas sakė, kad toliau nusileidus yra upė. Tai reikės gal paskui nusimaudyti. O ne sfinksai. Atvykome į Devatasko cave, Devatasko survas. Viena irgi išlankytinų vietų, ką mes pasižymėjo. O, keliautojai irgi atvažiavę apsidairyti. Smagu. Pasiėmėjau biletuką. Biletukas kainavo 1,5 euriuko. Analdas dar ilsisi, o komanda atvažiuoja. Sakė, dar liko 35 minutės, nes buvo sustoję kuro. Tai dabar einu vienas, pasižiūrės kaip kas. Sakė Renaldas, jeigu įspūdingas, tai sakyk ir aš ateisiu, jeigu ne, tada dar pasilsėsiu. Na, biškį atsigaudinėja po išsivimimo. Gal atsistatys. Dabar mineralinis geria. Jogurtuką lengvai. Šiuo. Aišku, dar tas karštis čia bonuso nepriduoda. Na, bet šiandien gal net planas bus pasiekti Rumuniją. Pasilgstu keliauti upėmis. Ohoho. Ek tu savo. Kiek žuvytės. Vaikšto. Tik mesk ir trauk. Geras. Jo, bet mačiau, kas darosi Austrijoje, kas darosi Vokietijoje. Potviniai žiaurų, žmonės žūsta, bet va susirašiau šiandien su Eidrinu, tai sakė, Rumunijai pakankamai viskas normaliai, dėl tai normaliai, tai iki Dunaus turėtume sėkmingai atvažiuoti
neturėtų būti labai užlieta. Bet dabar tai pagalvojus, va, jeigu keliaučiau šiais metais Dunojumi, ne praeitais metais kaip keliavau, tai kosmosas būtų, ta prasme, būtų labai labai daug problemų, ypatingai Vokietijos teritorijoje, nes tu fiziškai neturėtum kur stovyklauti. Sakė, pasau mieste, tenais, kur aš sustojau ir mane pasitiko Saulius, ir mes ten palikome baidarę, tai pasau mieste Dunojus pakilo 8 metrus. 8 metrai. Žiauru. Štai ir urvas. Eik tu savo. Tai urvas yra 2,5 km ilgio ir pirminiai archeologiniai kasinėjimai buvo pradėti dar pradžioje 1900 metais ir buvo rasta, kad tiek neolito, tiek bronzos, tiek geležies ir Romos kultūros būta čianais, tai jau net ir tuo metu gyveno pirmykščiai žmonės nežino ar gyveno, bet jau buvo tais neolito laikais ir geležies ir bronzos laikais jau čianais žmonės gyveno. Na, nenuostabu. Gera erdvė, geras stogas, puikios sąlygos. Ir čia atrodo viduje susikūręs net kitokia ta ekosistema, vidinė ekosistema. Tokios džiunglytės. Visiškai kitas pasaulis atrodo. Labai daug kregždžių. Wow. Panašiai kaip dievo akis, tik tai šiandien akis kur kas didesnės. O, čia nais jau aptverta, toliau eit negalima, rašoma, kad čia nais daugiau nei 10 tūkstančių yra šikšnosparnių ir 35 rūšys iš jų yra griežtai saugomas. Tai čia rimtas reikalas, jų rimta buveinė šikšnosparnių, bet vaizdelis tai super. Senovinė akmenis. Tikėtina gal kokių Romos imperijos palikimas. Va yra. Ir čia kažkoks tai liukas. Įėjimas. Įdomiai. Na čia. Praėjimas tiesiog. Labai sunku per kamerą suteikti tą perteikti mastelį, bet atrodo gerai. Jo, Bulgarija tikrai garsėja savo urvais, jie turi daug turvų. Kosmosas. Nu, manau, dievo akis ir šitas urvas tai yra vienas tokia įspūdingiausių gamtos darinių, ką mes pamatėme šioje kelionėje. Iš tiesų, nerealu.
užtruko 1:47, nuo čia liko iki Bukarešto ir viskas. Renaldo reikia kondiškės, nes dar visas iškritęs guli. Ignelio atrodo pradėjo viduriuoti. Neaišku, ar čia korona, ar šiaip kokį virusą pasigavo. Sunku pasakyt. Gal geros vienos nakties vėsios su kondicionieriumi užteks kompanijai. Dabar. Už šoferį ir dirbu. Ką, pasienis? Panašu, kad... Esam ant Dunojaus, dabar čia toks sala, dar davažiuosim vieną atšaką Dunojaus. Smagu. Žiūrėjai, smagu. Net metą nepraėjo ir vėl aš šenais. Nu ką, pasienis lengvai praėjo, be jokių nesklandumų. Testo visiškai netikrino, nereikia. Užsukom iki Vodafone, senas geras Vodafone. Rumunijos kainos pačios geriausios, 60 gigų, 5 euriukai. Kol kas, kiek šalių pravažiavom, tai yra pats geriausias planas. Aišku, mums nedaug ir liko. Šiandien Liepos 19. O Liepos 28 norime būti jau Belgrade, Serbijai. Tai iš tiesų turime, ką čia mes turime, 9 dienėlės, ne? Tai taip bent įtemptai sakykime, tai dabar važiuojam į Bukareštą, užsibuknom apartamentus vienai nakčiai, kad kompanija biškai atsigautų nuo karščio ir rytoj šaunam tiesiai į Tulčią nuo Bukareštą. Tai visi mato netrumpas važiavimas. Atvažiuosim iki Dunojaus deltos. O čia Džordžio. Miestas, prie kurio prisiregistravau plaukdamas Dunojų. Tas įdomu, kad turi iš vienos valstybės išsiregistruoti, prie kitos valstybės prisiregistruoti.
vienintelės šalis, kur nereikėjo to daryti, tai yra Vokietija, Austrija ir... Jo, Vokietija, Austrija, Slovakija, Vengrija. Paskui jau po Serbijos kiekvieno valstybė turėjai arba check-in, arba check-out. Nu, abu du dalykus daryti. Dabar važiuojam, toliau ir paliekam Džordžio. Keliavom Bukarešto į savo apartamentus. Įdomus liftas. Realiai su dėklais talpa tik tais vienas žmogus. Jau komanda užsikėlė. Dar nematęs. Ta savo daiktas. Mes iš tojom. Ką? Į tojom čia? O, mafija. Nu, kad nesinaudo, bet to. Juk tu savo. Čia, žinai, ten jakuzas pilvų kirmės. Eik tu, kaip butelis. Jakuzų nėra, užsislėpusi dar. Ko? Jakuzų. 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 Matai duolų spiną? Ne. Tu? Seifas. Seifas. Rumuniškai. Paskom paskutinis. Vo ne. Čia jau audio. Fancy. Visur čia marmuriukas. Vonia, virtuvė. Kitas kambarys. Pala, kiek Rinaldai? Kem 3 eurai kažkas toka, ne? Kem 7. Viena naktis. Labai pigiau, nelabai kažko ir buvo iš tiesų. Tokios kainos ir prasideda realiai nuo... Kiam iki PM, tai va toks minimumas gaunasi Bukarešte, kiek žiūrėjom per Airbnb ir per Bookingą. Aišku, keturiem žmonėm. Jo, keturiem žmonėm, žinais. Kalbam apie 4 žmonės. Na paskui ten kaina tokia vidutinė, sakykime, kokia 80 eurų. Keturiem žmonėm vieną naktis. Kyla iki 700, nuo vietos priklauso. Komanda atsigulė. Jau nebe. Jo, net neišskiriami. Renaldo atsigaudinėjo. Dievas. Pabiški. Dar nevėmė. Ir ką? Baigiam. Tai jį tik ko negeri savo arbatos. Padariau. Užsikrovėm šaldytuvą. Biški turim produktų. Mūsų čekautas ir to tarp 12 ir 1, tai vienas vėliausiai čekautų, kokį mes turėjom ever. Vonė išbandyta, tiksliau dušas, o ne vonė. Niekas taip ir nedrįso užsipilt vonios pilnai. Čia per daug pribumbas mums. Too fancy. Ir viskas. Gulsim. Jau pusė 1. Kažkas tai tokio. Reikia ilsėtis. Aš vienas karaliausiu čia nais.
Nors ir gal atrodo super, bet turėkit mintį, kad čia nėra oro kondicionieriaus, tai čia truputį šilčiau. Nėra karšta, bet bandėm su vienu kondicionieriu užšaldyti visą butą, tai truputį užtruko. Bet vis tiek, geriausiai mėgos Renaldo. Ant sofos, bet vėsiausiai. Tai tokie mūsų pirmieji įspūdžiai iš Bukarešto. Bet rytoj turėsim iškio laiko. Tai lėksim apsidaryti, kas čia nais mieste gero. Ir paskui kelias link Tulšos, kaip ir minėjau. Apie 3,5, apie 4 valandos. Tai susitiksim su Adrianu, turbūt. Laukit žinių, paprenumeruokit ir susitiksim ryt. Čia. Speak English? Yeah. Where are you from? Lithuania. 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 You are going to the Danube Delta. Yeah, to the Black Sea. From where are you coming? From Germany? Yeah, from Germany. From Donau-Eschingen. From beginning of Danube. Okay. Yeah, so just check in... In Georgia? In Georgia, yeah. Check in? Check in, yeah, I have stamp, everything. Okay. Yeah. Have a good trip. Thank you. Bye.